Lietuviškai labai yra gražus žodis ganytojas, kurio šiaip praktikoje nelabai kas naudoja, kalbant apie tuos asmenis, kurie gano vis arba vištas Lietuvoje, galbūt geriau reiškia prisimint vaikystę. Ne? Mes vadiname piemuo. Jėzus iš tikrųjų sako, aš esu gerasis piemuo. Dar lietuviškai galbūt tas žodis mums turi ir ne visai tokią pagarbę reikšmę, ne, jeigu ką sako, tu piemuo, ne, reiškia perkeltinę prasme. Bet iš tikrųjų Jėzus sako labai paprastai ir labai žmogiškai ir labai nusižeminęs. Nes piemenys nebuvo aukščiausios kvalifikacijos žmonės Izraelyje. Tai buvo iš tikrųjų dažniausiai jauni, kartais ir vyresni, bet na, tokie, sakykime, žemesnės klasės, ar ne, reiškia jau darbuotojai. Ir Jėzus save tapatina su piemeniu ir sako, aš avis labai paprastai arba žmogiškai nusižeminusiai ganau, myliu, branginu. Galbūt avių įvaizdis mums taip ir nekalba labai Lietuvos kontekste. Izraelyje jis žymiai labiau ar tose kraštuose, kuriuose avys plačiai auginamos. Ir tas piemuo, kuris veda avis ir avių būrys didžiulis seka paskui, nes pažįsta, nes piemuo yra kartu su jomis visomis dienomis ir jis jomis rūpinasi. Jos atpažįsta, kad jis yra jų ganytojas, jų piemuo. Jos pažįsta jo balsą, iš tolo girdi. Jis yra tas, kuris jas gina ir saugo. Jeigu kuri nuklysta, jis ieško, parsiveda prie visų. Jeigu kuri įstringa brūzgynuose, jis nueina ją išpainioja ir ištraukia iš jos pinklių, į kurias įkliuvo. Tad Jėzus šį įvaizdį tapatina su savo asmeniu mūsų, tarsi avyčių atžvilgiu, kad kur mes įstringame mums gyvenime, jis ateina tam, kad mus išnarpliotų. Ir mus kviečia eiti kartu bandoje. Bažnyčia yra ta banda avių, kurie eina kartu ir klauso Jėzaus balso ir juo seka. Ir tuo būdu viešpats mus veda į išganimą. Ir viena iš tikrųjų grubi arba tragiška scenarijaus atomazga šios ganyklos ir šio mūsų ganytojo nutinka, kai vilkas užpuola bandą. Ir čia Jėzus ne samdinys, kuris pabėgtų, bet jis stoja ginti avių. Su kuo piemuo turėdamas tik geriausio atveju lazdą gali apsiginti nuo vilko. Jis atiduoda save vietoj avių būti sudraskytas, kad avys būtų apsaugotos ir išgelbėtos. Šis įvaizdis yra piktosios dvasios arba demoniškų jėgų, kurios savo išdidume galvojo, kad pražudys patį Dievo sūnų, kad taip jį kankins ir taip jį nužudys, kad jis tiesiog išsižadės Dievo. Ir jis liko ištikimas savo meilę Dievui ir savo auką mus atpirko. Piktasis galvojo, kad jam pavyks Jėzų tiesiog praryti. Ir įsivaizduokit, kas nutinka, kas yra Jėzus. Jėzus yra šviesa. Kas yra piktoji dvasia? Tamsos dvasia. Ta tamsa savo išdidume pagalvojo, kad jai pavyks praryti šviesą. Kada matėt, kad tamsa nugalėtų šviesą, kai dvi susitinka? Tamsa iš šakės, ji turi trauktis. Jis, būdamas mirties autorius, galvojo, kad jam pavyks nugalėti ir sunaikinti pačią gyvybę ir gyvybės šaltinį.
ir mirtis apsivėmė ir perplyšo pusiau Jėzaus aukos gale su meilė save paaukojus. Taigi jo galva buvo sutraiškita Jėzaus meilės dovanoje ant kryžiaus ir jo šlovingų prisikėlimų, kurio viltis yra ir mūsų visų viltis, kur atvertas mums kelias į dangų ir į prisikėlimą paskutinėje dieną. Taigi, Jėzau gerasis mūsų piemenė, mūsų ganytojau, mes dėkojame tau, kad mūsų išgelbėjai nuo blogio, nuo vilko, nuo piktojo galios ir meldžiame, kad tavo kryžiaus ir tavo prisikėlimo gale būtumėm nuvesti į amžinasias ganyklas, kuriamise nebebus pavojaus į dangaus ganyklas. O paskutinę dieną viešpatie ir mes, kurie turėsime patirti savo mirties skausmą ir mirties netektį savo gyvenime, kada prarasime savo kūną, viešpatie išloviname tave už tai, kad paskutinę dieną mus prikelsi kartu su tavimi ir padarysi mus vėl gyvus net ir mūsų kūnais. Ir šlovė tau viešpatie, kad mums duodi bažnyčią, tą kaimenę, kurioje mus vedi, ugdai, mokai, saugai ir globoji savo mylinčią apvaizdą pagal tėvo iš nuo amžių numatytą planą. Dievas nuo amžių pramatė, kad jūs čia būsite. Sakykit. Ne šitą sakyt. Aš klausimą turiu jums. Kiek iš, nuo širdžiai tik tais pasakyti, kiek iš čia esančių turėjot abejonių ir tokių, žinai, tikrai abejonių, ar aš turėčiau čia eit? Gal man nereikia šiandien į atsinaujinimo dieną? Nu, buvo, ar ne? Jo, tai čia šilčiau, tai šiek tiek, reiškia, labiau, reiškia, atliepia. Iš tikrųjų, tai taip, tos abejonės būna, bet galiausiai kažkokiu būdu atradot, kad vis tik čia atsidūrėt, ar ne? Ir labai įdomu, kaip Dievas mus veda per gyvenimą ir kartais tos aplinkybės, jos labai būna įvairios. Nežinau, kaip jums, bet man dažnai lydi tokia nu, netikrumas arba abejonė. Ar aš tikrai esu iki galo tose vietose, kur turiu būt? Nu, kartais pasirodo visai akivaizdu, kad aš kažkur neturėčiau būt. Pavyzdžiui, 9 vakare paskambina vienas bičiulis, kuris tenais, nu, iškia ne visai, iškia tik tikėjimo tarpę, bet, nu, pažįstamas ir girtas pakviečia prie mane atvykti pas juos prisijungti, nes jiems čia labai kunigo kompanija tik turi, reiškia. Tai sakau, ačiū labai, vau, wow, jūs nuo širdus už jūsų dosnumą viską, tik dabar sakau, turiu pamokslą ir ruoštis kitai dieną, nelabai išėjęs, bet labai ačiū. Tai supranti, kad toj vietoje tikriausiai, nu, galbūt ne Dievas tave kviečia, ar ne, reiškia, į šitą vietą. Tai, bet kartais būna ir tokiose tikėjimo momentuose dėl kažkokių priežasčių abejonės. Tai noriu pasidalinti vieną tokią savo, na, iš tikrųjų, Dievo meilės atliepu, kada kartais, nu, vat, toje abejonėje, kurioje kartais ištinka, vykom dar kartą, pasiminsiu apie šį festivalį, Welcome to Paradise festivalis, yra Prancūzijoje jaunimo organizuojama, apie 3000 jaunimo suvažiuoja. Iš esmės jaunimas išvyksta iš festivalio visą laiką kitokį, ten neįmanoma išvykti kitokį. Bet aš jau ten treti metai berods, ar kada vykau į tą, ar antrį, treti metai tą festivalį ir jau ten labai pavargau, nes kartu buvo atsakomybės dar. Ir aš tame nuovargį galvoju, ar man čia reikėjo šito, nu ir ką. Nu, čia, ir tai būtų atvykę, ar aš čia turiu būti, gal aš čia iš savęs varau, kad užsiimu su to jaunimu, žinai. Ir tokios abejonės.
Ir tas festivalis vyksta kalnuose, Alpių kalnuose, prie labai gražaus ežero. Tikrai nuostabiai gražios vietos. Ir ten tokia dėlė palapinėje pastato ir mišios įstatoje palapinėje ant scenos, ant altoriaus. Ir aš prisisvarstęs, kad gal man čia nereikėjo būti, gal aš čia iš savęs, galėjau Lietuvoje tarnauti kažkur žmonėnų, dabar užsiimė, žinai, kažkokiais reikalais, keliavimais, organizavimais čia. Ir stoviu ant tos scenos mišių metu, neatsimenu, kas ten buvo, psalmė ar pamokslas. Nuo tos scenos matosi visas ežeras atsidengęs kalnų. Ir jis toks gražus, toks gražus. Aš žiūriu į tą ežerą, galvoju, nieko savo, nu koks gražus tas ežeras. Niekada negali atsižiūrėti. Ir staiga pajuntu dangiškojo tėvo žvilgsnį į mane. Tuo tik tais kelis kartus gyvenime tas yra nutikę. Dangiškojo tėvo žvilgsnį ir žinojama, ką jisai man nori pasakyti. Jisai sako man, Andriau, kai aš kūriau šį pasaulį ir visą visatą, jau tada, kai jį kūriau ir šį ežerą, kurį ruošiau, aš galvojau apie tave nuo amžių, kad tu čia stovėsi ir žiūrėsi, koks jis gražus. Tokia yra dangiškojo tėvo meilė mums. Nuo amžių apie mus galvojo ir mums paruošė vietą, kur esame ir kaip esame su juo. Mylimieji, labai svarbu priimti šios akimirkos palaiminimą. Ir priimti Dievo meilės dovanas, kurios yra prieš mus. Labiausiai ir kitą žmogų, kuris yra mums artimiausias Dievo paveikslas ir visa, kuo esame vieni kitiems. Tai Viešpatie, dangiškasis tėvė, ir tu esi mūsų gerasis ganytojas ir Jėzau ir šventoji dvasia. Dėkojame tau už tavo meilę ir už tavo apvaizdą, kai mus vedi išganimo keliu.